Денис, батл фрига, second hop. Gre. Barbell 20 kilos, weight 5 kilos and 1.5. Which side? 5. And weight 5 kilos. This is a bomb, bro. Chris, du, vienas, važiuojam. Dešimt. Jis nenori. Gerai. O tai gal muzika gali patikti? Spaudimas stiprė. O šitą gal... Čia būtų elektrodai, kad palankas bus tik tas ir tas. Taigi šonu. Šešdešimt. Čia režimas specialus, kur žiūri, jeigu sustraukinėja, kad nors ne taip, kaip turi, tada jis adjustina intensyviai. Maladėts, 2 minutės, 5. 7, 9, gerai. Gerai. Čia. 305. 307. Vaikas. Yra kažkas. Patinka man, kai tiek mažai batų. Nu. Maladėts, Deni. Labai... Žvertis jau. Su šipsena kapoja. Vai. Dešimt. Vai. Šis vienas, gerai? Ką? Šis vienas. Gerai. Dešimt. Kas dvidešimt? 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18,
19. 20. 4 minutės 10 sekundžių praėjo. Tolka ta. Vai. Beveik nesilgė. Jau įsivežiavo, gerai. 30. Kaip jau rankai šiuo? 40. Bet taip tipo... Laiko negaišta, Denis. 5 minutės lygiai. Šiam. Šiam. Žiūrėk, kaip jo rankas. Nu, tai kaip šiaip tokį. 7. Kažkai lintą taip sviedžia. 8. Maladėt. 5:29. Davai, davai. Po kiek darys? Po 20. 20 liko. 20 liko, da. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Bet. Trys. Du. Vienas. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Minutės dar. Dar jis nebėg? Ajo. Čia padarė, padarys per 8 minutės, ką aš per 12 dar. Bet jau... 10. Neužkrygo, bet... Jo. O sustojo tik... Jis tik greitė. Žinoma, buvo atsum. 30. 40. Čia būtų nereikia, kuo čia pradėjau. Vien be ikoną pradėjau. Opa! 70. Dai, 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 dai. Opa! 8 minutės 15. Davai po pitaką. Daugiau negu daug laiko liko. Labai palėšiu, jeigu esi tai gerai. 2. 3. 4. 5. Maladėt. 8 skem. Zvėr. Šeši. Septyni. Aštuoni.
9. 10. 9-10. Davai, Deni, turi padaryti. Vai. 11. Pačkiai. 12. 13. 7. 3. 2. 1. Vai. 14. 15. 16. Давай. Давай, Дэнни, дарик. 17. 14. Давай, дар ду, давай, 2 минуты. Снимем, кем штанг. Давай. Давай. 19. Опа. Давай. Минуте 5. Minutę kem. Turi padaryti bent porą snečių 55. Gerai, pusantros minutės. Šokinėk. Davai. Visus turi šokinėti. Minimum. Dabar jau nėra laiko ilsėtis. Gražu žiūrėtų. 20. 30. 40. Davai, minutę. Davai, Deni, daryk. Davai, Deni. Daryk. Lygiai minutę. Davai. 50. Čia. Maladės. Šokinė! Kem sekundžių. 7. 8. Davai, pusę minutės daryk. Davai, Deni, daryk, 2 sekundžių. 10 sekundžių. Maladės, dabar kiekvienas rapasi, gerai. Nesistok. Davai. Давай. Ну, гражданин, привет! Ну, и что, следует на то? Ну, и что,